12 balandžio 6 dieną renkamės į mega plazą, o nesėdim kieme. Tūsas slam požeminėje aikštelėje, vakarų pakrantėje, judesi tik tau mes keliame. Kviečiame kuriam, undergroundas ne naujiena, plinko sienos artima, kaip artima to sekso tema. Čiveris elektras lengas šama šaka GLF programoje, išgirskite, kol visi esame jauni. Mes jauni ir nepavaldus, pirmų taikymų į grandus, undergroundė kaip namuose, esam blandus. Tik betonas, čia šaltos, mažų plitelių grindys. Visų didžiųjų įrems į programos nenutildys. Aš tikiu ir tik kaip jūs to, kaip kadaisi. Tai visi po pilna ir nei lašo neišlaistė. Tokia lengva įžanga į pradžią, tokios jų naujienos. Tai tiek, susitiksime garaže. Hey.